Alytuje vyko Lietuvos kulkinio šaudymo pneumatiniais ginklais komandinis čempionatas, kuriame dalyvavo gausus būrys šaulių iš visos Lietuvos. Sportininkai iš Alytaus, Vilniaus, Kauno, Šiaulių, Kauno rajono, Rokiškio, Biržų, Raseinių, Trakų, Rutenos varžėsi pistoletų ir šautuvų rungtyse. Į komandos sudėtį įeina trys sportininkai – atskirai vyrai ir moterys. Pistoleto rungtyje vyrų grupėje dalyvavo 14 komandų. Finale pirmąją ir antrąją vietas iškovojo Alytaus pirmoji ir antroji komandos, treti Vilniaus pirmoji komanda. Moterų grupėje, kurioje dalyvavo 10 komandų, į priekį praleidę Vilniaus pirmąją ir antrąją komandas, alytiškės iškovojo trečiąją vietą. Šautuvo rungtyje moterų grupėje dėl Lietuvos čempiono vardo varžėsi 15 komandų. Finale dėl pirmos antros vietų gan nesunkiai alytiškės rezultatu 16-4 įveikė Biržų komandą. Trečios liko Šiaulių sportininkės. Vyrų grupėje, kurioje dalyvavo 16 komandų, finale įtemptoje kovoje Alytaus pirmoji komanda rezultatu 17-13 nusileido Kauno miesto pirmai komandai. Treti liko Vilniaus pirmoji komanda. Šios varžybos Lietuvos sportininkams buvo vienas iš startų besiruošiant Europos čempionatui, kuris vyks kovo mėnesį Taline. Šiame čempionate atstovauti Lietuvą ruošėsi net 4 alytiškiai.